Sveiki visi, šiandien atėjo naujas siuntinukas, čia turėtų būti reguliuojama elektroninė apkrova, testuoti USB maitinimo blokeliam ar powerbankam, išpakuokim, pažiūrėkim kaip jin atrodo, kuom jin tokia ypatinga. Štai taip atrodo iš arčiau išpakavus. Matom, yra viduje toks tranzistorius. Ši elektroninė apkrova yra iki 35 W galingumo. Turi, matom, tokias dvi rankenėlės. Su šia rankenėlė galima pareguliuoti tiksliau apkrovą amperais. O čia yra grubus reguliavimas. Čia yra funkcinis mygtukas, su juo galima keisti ant ekranėlio rodymo režimus. Ir matom, 3 USB lizdai, Type-C, paprastas USB ir micro USB. Dar šone turi, matom, galima apijungti papildomą maitinimą ir patestuoti. Ši elektroninė apkrova testeris yra gan kompaktiška, daug vietos neužima. Pamėginkim pajungti prieš tai šio powerbanko. Pažiūrėsim, ką rodo šis testeris. Dabar tik pajungus testerį, matom, vis tiek yra apkraunamas powerbankas. Dabar priartinsiu dar arčiau, kad matytumėt, kas ant ekranėlio. Ant ekranėlio matom, iškart rodo, kiek vatų dabar apkrauto, kokia apkrovos temperatūra. Turi tokią apsaugą, galim nurodyti OTP 70, tai yra prie kokios temperatūros šie apkrova išsijungs. Tai yra tokia kaip apsauga, kad nesugestų ši elektroninė apkrova, per daug jin būtų neperkaitinta. Ir dar matom, galim nureguliuoti OPP, tai maksimalų galingumą. Viršijus šį galingumą, ši elektroninė apkrova iškart automatiškai išsijungs. Tie visi režimai keičiasi su funkciniu mygtuku, kuris yra čia. Nuspaudus funkcinį mygtuką, matom, pasikeitė rodymas. Pabandykim dar kartą nuspausti. Ir matom, dabar aš jau šią apkrovą laikau pajungęs 13 minučių, kiek per tą laiką ampervalandžių sunaudojo ir kiek vatvalandžių. Taip pat rodo, kokia šiuo metu yra apkrova ir kokia įtampa. Paspauskim dar kartą, pažiūrėkim, ką rodys. Rodo įtampos kritimą, nominalas yra 5 voltai ir rodo, kad testuojant prie 1 ampero įtampos kritimas yra 0,21 volto. Palaikysiu ilgiau funkcinį mygtuką, reguliuojasi nustatymai. Užėjus ant kažkokio režimo ir ilgiau palaikius funkcinį mygtuką, galiu keisti reikšmes. Čia reguliuojasi OPP, tai maksimali galia, prie kurios išsijungs ši elektroninė apkrova. Kitas režimas, prie kokios temperatūros ši apkrova išsijungs, kad neperkaitinti. Ir dar turi tokį LCD vartimo režimą. Pabandykim pažiūrėti, ką jis daro. Taip, galim apversti aukštyn kojom visus rodmenis. Kai pasirenku tokį rodymo režimą ir palaikius funkcinį mygtuką, tada įeinu dar į papildomą tokį meniu ir čia galiu testuoti štai šį USB išėjimą. Galima parinkti rankiniu būdu testavimą ir yra autotestas. Pabandykim autotestą. Matom, šis powerbankas, kuris turi greitą krovimą, palaiko Quick Charge 2, Quick Charge 3 krovimą, tačiau nepalaiko Samsungo, Huawei'aus protokolų. Tai pajungus į šį powerbanką Samsungo ar Huawei'aus telefoną krauti, turėtų krovimas vykti įprastai 5 voltais. Matom parašytą Trig Do Not Use, tai reiškia, kad galima emuliuoti triggerį, galima priverstinai šį powerbanką dirbti Quick Charge 2 režime. Galiu aš dabar jį padaryti, kad veiktų šeime su 9 voltais. Tai va, pavyzdžiui, nustatau 9. Ir jau šeime turim 9 voltus.
galima sakyti, kad jis viduje turi štai tokį trigerį. Jeigu trigerį noriu išjungti 9 voltų, tai parenku pirmą režimą, do not use, ir trigeris išsijungs. Matom, trigeris išsijungia ir įtampa nukrito iki 5 voltų. Apie trigerį esu jau daręs filmuką, galit štai čia ant į raidelės paspausti, pasižiūrėti plačiau, išsamiau, kas yra trigeris. Pabandykim dar su šiuo testeriu patikrinti šiuos įkroviklius. Jie yra greito krovimo maitinimo blokeliai. Pajunkim prie šio testerio ir pažiūrėkim, ką jis mum parodys. Tai parodė, kad palaiko Quick Charge 2, Quick Charge 3 iki 12 voltų krovimą ir nepalaiko Samsungo ir Huawei'aus protokolų. Pabandykim pajungti kitą maitinimo blokelį. Dar matom, tik pajungus užsikrauna toks gamintojo logotipas, internetinis adresas. Štai šis LG maitinimo blokelis akimirksniu parodė, kokius palaiko krovimo režimus. Jeigu turiu kažkokį tai maitinimo blokelį telefonui krauti ir noriu pasitikrinti, ar jis palaiko Quick Charge 2, Quick Charge 3 krovimus, galiu nesunkiai pasitikrinti su tokiu testeriu. Šią elektroninę apkrovą testerį pagrinde pirkau tam, kad jis neužima daug vietos, nereikalingas papildomas maitinimas. Jeigu kas žiūrėjot mano ankstesnius filmukus, anksčiau naudojau štai tokią elektroninę apkrovą. Su ja galiu testuoti galingus maitinimo blokelius. Ši elektroninė apkrova šiek tiek tokia griozdiška, jai reikia dar papildomo maitinimo, kad jin veiktų. Testuojant kažkokį tai powerbanką, žymiai patogiau naudoti tokį testerį, jis yra kompaktiškas. Nuorodą, iš kur pirkau šią elektroninę apkrovą testerį, rasite po video. Visiems ačiū, kad žiūrėjot, prenumeruokit mano YouTube kanalą apie elektroniką. Visiems sėkmės ir iki kito karto. Iki!